Tai va, labas mėly kolegos, gavome du naujus klausino švilpukus ožiams medžioti. Vadinasi, čia yra Rodi ir Kontakt pirmas, toks mažas. Čia yra Rodi ir Kontakt du, truputį didesnis. Tai išbandysim. Man tai pirmą kartą. Aš niekada nebandžiau tokius švilpukus naudoti, tai dabar noriu jums parodyti, kaip jie veikia, nu ir pabandyti pati. Todėl, kad aš jau pradėjau galvoti apie tai, kaip vyks stirninų medžioklio rujos metu, nu tai man įdomu pabandyti naujus švilpukus, todėl, kad jeigu prieš metus klausimas buvo sukūręs tokią mažą, bet pakankamai sudėtingą švilpuką, buvo sunku jį naudoti, sunku prisitaikyti tokią, jis labai jautrus buvo toks, kad teisingą garsą gauti iš jo buvo sunku, reikėjo treniruotis. Nu tai dabar šitas švilpukas yra absoliučiai paprastas, matot, ten viduryje yra toks... Žinote, su tokia daiktą pipsina vaikų žaisliukai. Nu tai va, čia yra kontaktas vienas, mažesnis. Pabandysime jauniklį, pabandysime patelę ir patelės streso garsą. Nu tai va, tai būtų jauniklis. Tai būtų patelė. Ir kaip jūs jaučiate, tai garsas yra skirtingas, nėra toks vienodas, bet galima pakeisti ir tai priklauso, su kokia jėga jūs pučiate orą. Kuo greičiau jūs bandote pūsti, tuo aukštesnis yra garsas. Nu tai truputį prisitaikus galima gerai parodyti tokią jauniklio arba stirnos patelės balsą. Galima ir stresą, jūs girdite. Tai jeigu pabandysiu toj ant dėžutės, yra parodyta, čia nėra, su šito nėra parodyta, o kontaktas antras, čia yra galima matyti dėžutėje, čia yra galima privilioti stirniną, galima privilioti stirnos patelę ir mažus plėšrūnus. Manau, kad galima pakviesti irgi vilką. Tai vilkas irgi gali ateiti, gerai, per vasarą negalima vilkus medžioti, tai galbūt nenaudingas patarimas, bet su tokiu galima pakviesti lapę. Pabandysim toj kiškį, mirštantį kiškį. Įdomu? Kad garsas eina į vieną pusę ir kitą irgi. Jūs galite pūsti arba įkvėpti garsą. Galbūt galima ir žasį parodyti. Nu tai va, čia buvo kontaktas vienas. Matote, mažas. Ir dabar atidarysim antrą. Tokią dėžutę. Pats klausimas nuotraukose. Šitais yra jo trofėjinis stirninas, labai gražus, labai įdomus, kaipgi abnormalus, bet nu, man patinka labai tokie trofėjai, todėl, kad standartinis 3x3, toks paprastais ragais, tokių yra daug, galbūt ir gražus, ir ten sidabrinis yra auksinis, bet tai paprasti ragai. 3x3 šakas, čia nu, nieko tokio stebuklingo, bet vat toks trofėjus, matote, kiek yra. Kiek daug yra šakų. Nu, tai va, tai duomus trofėjus. Tokį man geriau patinka. Nu, tai va, kontaktas vienas buvo mažas, kontaktas du, truputį didesnis. Irgi paprastas toks pipsiukas tenai. Irgi galima garsą padaryti į abu pusės pučiant ir įkvėpiant. Tai matot. Bet mums tai nereikia. Tai pabandysim
Pabandysim jauniklį ir pabandysim patelę. Garsas yra truputį žemesnis. Ir patelė. Pabandysim stresą. Nežinau. Su tokį svilpuką, kas turi liežuvėlį tokį mažą, plastikinį, su tokį yra to streso garsą galima parodyti geriau. Bet su tokia, nu, bet jis paprastesnis. Toks švilpukas yra pakankamai paprastesnis, nereikia daug treniruotis, reikia tik išbandyti ir galima sakyti jau iškart parodyti tokią reikalingą ten stirnos jauniklio, stirnos patelės garsą ir privilioti patiną. Tai klausino švilpukai, kontaktas 1, kontaktas 2, galima įsigyti internete, portale outdoorexperts.lv, čia Latvijos interneto parduotuvė. Nuėkit, pažiūrėkit, kainos yra absoliučiai normalios. Kaip visi švilpukai kainuoja apie 30 eurų, tai nebrangus švilpukas, nu tai pabandykit tokį vilioklį stirninams rujos metu. Nu tai ką noriu pasakyti, medžioklė valio. Būtinai nuėkit, pažiūrėkit outdoorexpertas.lv ir paspauskit mygtuką patinka ir pasidalinkite nuorodą savo socialiniuose tinkluose, kad visi žinotų, kad yra toks naujas produktas, labai patogus, labai lengvai naudojamas, kontaktas 1, kontaktas 2, Kristoferio Klauseno stirnino viliokliai. Nu tai va, iki!